Pirmąjį lapkričio mėnesio sekmadienį mes tariame jums būkite pasveikinti prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Kauno Žalgirio arenos Nemuno saloje Vidas Relikas ir Arnaldo Toro. Pirmieji taškai, Alzi. Čia Dominikui Grynui prametus iš vidutinio nuotolio Kauno Žalgiris sukuria galimybę į Kūrį Brasdeikį ir Brasdeikį. Tas pagalbos nesulaukia žaidamas prieš Gedraitį, dabar ir prieš Birutį. Keturi taškai būtent per jį. Vėliausko galimybė išlyginti rezultatą ir po Gedimino Reliko rezultatą. Visiškai lietuviškas Kauno Žalgirio penketas Lukas Lekavičius. Eurolygoje... Lekavičius veržės palygalinę liniją, nusimeta kamuolį Brasdeikiui, Brasdeikis laisvam Arnui Butkevičiui. Viso... Reilis su kamuoliu, jo du prieš du su Šarūnu Beniušiu. Pagalba iš Breidį Meniko gražiai, vaikšto kamuolį su Tenos komando ir Justinas Ramanauskas, dar vienas visiškai laisvas. Čia Žalgirio du prieš du su Breidį Meniku, Lekavičius eina į baudos aikštelę, jo pirminis metimas. Vėl... Lanovas, Sirvydžiui. Agresyviai ir toliau rungtyniauja Deividas Sirvydis. Vėl Brasdeikė, bando stumtis iki krepšio, numeta kamuolį Beliauskui, trys taškai ir atrodo, kad vienos vietos su Breidį Meniku vidurio polėje pozicijoje, Lekavičius po driblingo iš toli, trys taškai. Ir būtent tie tritaškiai, ypač laisvi tritaškiai, buvo didžiausiai tonos Uniclub Bet Juventus komandos problema. Čia Juzėnas ir kaip užbaigė pirmąją rungtynių dalį, tai Lietuvos krepšininkų savo kartoje visus sąrašus. Jono Lekšo kolegos sudarytame jame, čia Beliausko du taškai. Įbūdos aikštelė metas Mitchellas ir čia visiškai jo pirminis metimas. Juzėnas iš Grįna, šokės atgal, trys taškai, Mantas Juzėnas. Metimo varžovas, bet Kutiniškiai ir toliau ieško taškų trečiajame kelinuke, dabar pelnamos. Prieš tai yra... Lanko. Kokia Žalgirio ataka. Brasdeikis klystė. Beliauskas išmuša kamuolį iš rankų. Tana greitame puolime. Torpo perdavimas. Beliauskas. Sudėtingas ir sėkmingas. Per lentos. Lekavičius po driblingo. Lukas Lekavičius. Jums apie jaunus žaidėjus sakė, kad trūksta jiems šiek tiek drąsos. Čia Brasdeikis iš kampo, pataiko tritaškį. Ir būtų nebeatakuos Kauno Žalgirio komanda, kuri švenčia penktąją pergalę per CFL čempionate. Čia ir pasisveikinimas tarp Vytauto Buzo.